Labadiena, mano vardas Laima ir aš noriu papasakoti taip, kaip aš sutikau viešpatį ir kaip viešpats pakeitė mano gyvenimą. Aš užaugau religingoje šeimoje. Mama mus vesdavo į bažnyčią, tačiau namuose apie Dievą mes nekalbėdavom. Tiesiog buvo tema, kurios nieks nelietė. Kai man buvo 16 metų, aš atvykau į Kauną. Noras neatsilikti nuo draugų, eiti kartu su jais ten, kur jie eina, pakeitė mano gyvenimą. Aš norėjau patikti jiems ir tai darė mane iš paprastos kaimo mergaitės. Aš tapau jaunuolę, kuri norėjo vis labiau ir labiau pažinti pasaulį. Ir mano draugė, kuri uoliai lankė katalikų bažnyčią, kvietė mane eiti į katalikų bažnyčią. Aš taip pat pasidariau kas sekmadieninės bažnyčios lankytoje. Aš ten nueidavau, girdėdavau kai ką iš Dievo žodžio, bet tai manęs nekeitė ir aš vis toliau ir toliau bridau į nuodėmę. Mano gyvenimas pasidarė kaip veidrodis. Viena pusė buvo tokia, kuri eidavo į bažnyčią ir mano gyvenimą kai kas matydavo visai tarsi neblogai vertindavo, bet kita pusė buvo juoda ir kurią žinojo tik tai Dievas ir tas mane labai slėgė. Aš mokiausi su kursiokas mano įtikėjo. Ir jisai pradėjo lankyti bažnyčią, kur yra skelbiama Evangelija. Jis vieną kartą atėjo pas mane ir sako, kad reikia skaityti Bibliją, Biblijoje yra tiesa, Dievo žodis yra tiesa, ir Dievas yra gyvas, ir jis gali pakeisti tavo gyvenimą. Juk jis mano gyvenimą matė, koks jis yra. Ir aš sakiau, kad taip, su manimi yra viskas tvarkoje, aš lankau bažnyčią ir iš savęs daugiau nieko nenorėčiau savyje, nieko nenorėčiau keisti. Ir buvo sausio 13-osios įvykiai, apie kuriuos visi mes prisimename. Ir tų įvykių metu mes buvome prie televizijos bokšto. Ir taip pat tikrai buvo labai įtemptos dienos ir daugelis žmonių meldėsi, prie parlamento meldėsi ir netgi ten buvo skelbiama Evangelija. Ir tai, ką aš girdėjau prie parlamento, mane labai palietė, kad žmonės atėjo ta valanda, kuri gali būti ir tautai, ir kiekvienam lemtinga ir kad kiekvienas gali dabar čia vietoje kreiptis į gyvą Dievą ir prašyti nuodėmių atleidimo, ar kad Dievas gali išgelbėti ir gali net tą sudėtingą situaciją, kuri dabar yra šalyje, gali išgelbėti, jeigu žmonės kreipsis į Dievą, gyvą Dievą ir prašys jo. Ir tas mane labai palietė. Ir tada mano draugas kaip tik man sakė, tai yra žodžiai, į kuriuos tu turėtum įsiklausyti. Na, mes tų įvykių apsuptyje nuskubėjom prie televizijos bokšto ir tuo metu buvo tiesiog beskubėdami mes sudarėm paskutinę grandinę prie televizijos bokšto, nes žmonės buvo apsupę jį ir pradėjo važiuoti tankai ir tų įvykių metu mano draugas buvo nušautas. O aš jaučiausi tarsi ypatingoj Dievo apsuptyje. Aš tuomet pajutau ypatingą Dievo prisilietimą. Aš mačiau tą košmarišką įvykį, kuris vyko aplink mane, bet aš turėjau visišką ramybę. Tik tai tame apsuptyje to baisaus košmaro, kurį aš mačiau, aš supratau, kad jeigu aš čia žūstu, aš einu tiesiai į pragarą. Nors ir lankiau bažnyčią,
Nors ir buvau jau uoli katalikė, bet širdyje neturėjau Dievo. Aš šitą supratau. Ir kada visi tie įvykiai atslūgo, aš parvažiavau į Kauną. Ir tuo metu gyvenau Laisvės alėjoje ir išeidavau į gatvę ir aš bijodavau, kad ant manęs užvažiuos kažkoks tankas. Ar turėjau tokią baisę baimę, kad aš bijodavau iš namų pajudėti. Ir aš tada supratau, kad jeigu toliau šita baimė mano gyvenime tęsis, su manim gali atsitikti kažkas negero. Ir aš vėlgi pradėjau ieškoti surinkimą, kuriame skelbiamas Dievo žodis. Ir apsilankiau tame surinkime, kurį lankė Titas, ir išgirdau dar kartą skelbiamą evangeliją. Ir tada visa širdimi patikėjau tai, kas buvo sakoma. Ir pamokslautojas skelbė evangeliją, kad kiekvienas iš mūsų esame nuodėmingi. Per Adomą ir Ievą mes esame paveldėję nuodėmę ir per kartų kartas mes ją paveldėme savo gyvenimą. Ir tai, kad mano gyvenimas yra pilnas nuodėmės ir kad už mano nuodėmės jau yra sumokėta. Kad į žemę buvo atėjęs Jėzus Kristus, kuris prieš 2000 daugiau metų mirė už mano ir visų žmonių, kurie yra aplinkui nuodėmės. Ir kad jo patikėjusi auka, ką jis atliko ant kryžiaus, gali būti atleistos mano nuodėmės. Ir tada aš, suprasdama šitą labai svarbią tiesą, sakiau, taip Jėzau, man visai nesvarbu, ką pagalvos aplinkę esantys žmonės. Man nesvarbu, ką pagalvos mano draugė, kuri yra priešiškai galbūt nusistačiusi bus, ir mano artimieji, aš supratau, Dieve, taip, aš einu įsileisti tavęs į savo širdį. Ir aš ėjau, ir pamokslautojas vedė mane maldoje, ir sakiau tokius žodžius, brangus Jėzau, aš esu nuodėminga, bet aš dabar išgirdau tą naujieną, kad tu numirei už mane ant kryžiaus ir savo krauju nuplovė visas mano nuodėmes. Ateik į mano gyvenimą ir būk mano gyvenimo viešpačiu. Ir Dievas tikrai atėjo į mano gyvenimą ir jisai pamažu pradėjo keisti mano gyvenimą. Pirma tai, ką Dievas manyje pakeitė, tai jisai paėmė iš manęs tą baimę. Aš kitą dieną jaučiausi visai kitaip. Iš manęs buvo paimta ta baimė. Tai nereiškia, kad aš baimės neturiu. Aš ją turiu, bet jinai yra sveika ta baimė, kurią kiekvienas turime. Bet ta baimė, kuri mane vedė į neviltį, į tiesiog net, aš galvoju, kad prieisiu prie kažkokios tai ribos, kada net susirgsiu nuo to. Jinai buvo paimta. Dievas tikrai labai laimino visus šituos metus. Jis mane mokino, vedė. Ir aš žinau, kad kas beatsitiktų su manimi, aš dabar tvirtai žinau, kad aš esu jo vaikas ir kad šitoms dienoms pasibaigus mano amžinybė bus su juo danguje ir tai bus per amžius ir visa šlovė tik jam vienam.